kitos strategijos laikausi. Aš nesilaikau strategijos priešingai nei kartais man bandoma implikuoti, kad aš noriu atbėgti finišo tiesėje su ta pačia vyriausybės sudėtimi, su kuria pradėjau. Tokio tikslo kaip tikslo aš savo nekeliu, nors neslėpsiu, kad kuo ilgiau ministrai dirba, tuo neabejotinai lengviau jiems sekasi dirbti, todėl kad prisitaikymo laikas visada yra sudėtingas, visada ir pretenzijas, ir priekaištus, ar reikalavimus kelti žmogui, kuris ką tik pradėjo dirbti, yra sunkiau negu tam žmogui, kuris dirba pirmus, antrus ar ypač trečius metus. Ir dar vieną dalyką, ką galiu pasakyti, kad aš tikrai noriu vertinti ministrus už darbus. Ir štai dabar vienas iš tokių labai didelių išbandymų, kurie yra tikrai rimti išbandymai tam pačiam žemės ūkio sektoriui, yra pasėlių deklaravimas. Nu va, kaip čia įdomu, po kokią viešinimo sampratą patenka šitas interviu Delfyje? Dar nepatenka, taigi jie dar neapsisprendė, nesuprantai, ką tu kalbi. Šimonytė dar nenurodė, kaip čia įvardinti sampratą ir į kokią reiškia grafą išpildyti. Ne, nu iš tikrųjų tai yra normalu, kad ima interviu, bet nu ne apie tokio to mes kalbėjom. Dabar bet, čia bus tik tai pišo benefisas. Matai, ką jinai pasakė? Ne, man reikia, kad kuo ilgiau dirba ministras, tuo jisai dirba geriau. Bet čia irgi, žinok, va dabar turinį, forma prieš turinį. Ta prasme, žinai, jinai užtikrintai sako tai, ką jinai nori ir niekam neįdomu. Bet kolchoznikam, o, pinigų, šiš, vo! Eikit paskui savo karvių bezdalus. Ai, tarp kitko pišas jau atėjo į Seimą ketvirtadienį. Žinok, ką jūs čia manęs klausėt? Ai, jūs bent jau padugnė žinot, ko žemdirbėjai pyksta ant Navicko? Navickas prigimdys vaikų ir Navicko vaikai eis į Navicko vietą toliau tęsti. Ir jiems net nereikės balotiruotis, tai jau paveldėjimo teise bus. Taip, vienareikšmiškai. Ir po to... O jeigu neturės vaikų, tai tada kitas Navickas galės irgi ateiti ir pasėdėti ir papizėti. Jo, ten ūkininko vaikas su šūdu maišeliu Maksimos atėjęs prie Seimo su plakatu irgi. Bet čia atėjo Žemaitaitis. Prognozuojama, kad Lietuva 27 metais turės sukaupusi 7,2 milijonus kažkokio tai šūdo, kuris kainuos 360 milijonų eurų. O taip. Čia yra kažkoks įsdėts, žinok, ta prasme. Taip. Ir įgyvendint kainuoja, ir neįgyvendint kainuoja. Viskas kainuoja. Palauk, į Kuršių Marias jau nebereikės batareikos, nes prisimeni vakar sakėm, kad stabdo verslinė žvejyba. Į jūrą retai išplaukia, kadangi pastovi vyraujantis vakarų vėjai, visą laiką būna štormai, sudėtingai yra išplaukti, ir batareikųgi nesitemsi. Ir kaip be būtų keista spalviai. O spalviai... Nu, kodėl gali būti keista? Nu, jie liberalai. Liberalai, jo. Nu, bet tai ką tu ten, visą... Ne, nu, vat verslus, tai jie negali visgi palaikyti. Visą opoziciją užtat buvo už. Tai ten orę praėjo. Bet mitalo argumentai, nu, nežinau, aš galvoju, kad Pišas jiems sakė, nu, į ūsnim. Palauk, COVID-as baigėsi, ne jau? Nu, kaip tu? Nu, neoficialiai baigėsi, oficialiai. Kur tau baigėsi? O kaip vakcinas toliau pirkti? Ja, o Gebrechujusas irgi sako, kad visą laiką mums pasako, kas dvi savaitės Gebrechujusas iš PSO. kad dar niekur jis nesitraukia. Nespalaiduok. Taip, jo. Bet Europoje plinta mirtinas virusas. Ir vėl. Nežinai, kaip Sigelė ir Sodaičio šitas naujas serialo naujo serija. Ir kas yra baisiausia, lyga perneša Lietuvoje dažnas parazitas. Žemynė plintant mirtinai lygai, kurie žmonės gali užsikrėsti nuo erkių. Europos Sąjunga ieško naujų testavimo būdų. Šekspyrinė pauzė. Ir vakcinas nuo šios infekcijos. Yra! Opa! Žinai, klimato kaita vyko nuolatos milijardus metų. Tai čia dabar lygiai taip atsakyt, oi, blėt, kažkada ateis žiema. Taip, ateis žiema. Nesvarbu, kad ne ką tik baigėsi. Vėl ateis. Netrukus. Bet dėl klimato kaitos ilgesnių ir sausesnių vasarų erkės juda per Europą šiaurės link. Supratai? Iš Ispanijos dabar jos juda dideliu greičiu į Lietuvą. Tai pasakė kažkoks virusologas Alimirazimi. Mes esame apsirūpinę vaistais. Visi mums virusai pauvai. Ir visi šitie mirtinos lygos irgi pauvai. Ir raktikauliai sulūžia pauvai. Bet
Nes, žinai, čia prisimink, kaip per našą rašą buvo tokia Čeliabinskija mužikina, stolkia surovai. Taip ir čia, žinai, savaitę susilūžusi raktikaliu. Ir kas? Ir kas yra? Ir pabaigžiasi. Iš Ispanijos, reiškia, 200 km per valandą greičiu atbėgs į Lietuvą, įkabins mums. Ir mes, viskas mum pogui. Ir vaistų, o vaistų pasirodo, jokių nėra.